Audrislovas. Labas. Sveiki. Visi. Ačiū, kad remiate ir giliu užuojautą visiems, kas žiūrėjo tas baisas krepšinių varžybas. Aš kas ten buvo? Lietuva prakišo Vokietijai po dviejų pratesimų, dviem taškais. Aš seniai taip nesiniai. Tragedija. Nu, tragedija. Matai, čia nėra kažkoks pagėgių Lietkabelis prieš Panevežiuko ežiuką. Čia yra Lietuvos rinktinė, čia žinai. Kiek to. Čia reikia žiūrėti. Bet ilgi šiandien to šventė bus. Kodėl? Aš Šimonytę girsiu. Tu girsi Šimonytę? Jo. Tu manai, aš aklai ten fanas. Ne, bet anyway, supranti, tu ten... Man patinka, jį tvarko, aš ją gerai vertinu. Tu jie su agitavai į politiką sugrįžti. A, nu čia mano Albinas su agitavo, ja. Tiksliau, jinai pati pasirašė savo tokį sąlygą, kuri buvo įvykdyta mano Albino. Nu. O šiaip, perinant prie rimtų dalykų, iš tikrųjų, aš tikrai girsiu Šimonytę. Ir tik tiesa, ne vien jie, nes ir iki jos buvo tos pačios idėjos klandė, tai yra, smarkiai nuskambėjusi šitą savaitę idėja, kad reikia pakelti Seimo nariams ir ministrams atlyginimus. Ir aišku, kilo skandalas, kaip čia taip galima ir panašiai. Tai aš tiesiog priminsiu, kad tarkim, Ingrida Šimonytė ir savo prezidentų rinkimo kampanijos metu ir dar praeitoje Seimo kadencijoje, kada buvo irgi gimęs siūlymas didinti atlyginimus Seime, jis kartuoja vieną ir tą pačią frazę. Pigi valdžia kainuoja brangiai. Absoliučiai taip. Ir tai yra visiška teisybė. Ir tiesą sakant, aš specialiai šiandien pasigūglinau savo tekstus anksčiau, kada jis rašytus. Tai visai buvo į to protagonistas, kad... Ne tik protagonistas, bet aš dar kokiais 2006 metais aš rašiau, kad jeigu mes nepakelsim Seimo nariams atlyginimų, čia dar iki visų krizių ir kitų dalykų buvo, bet ir tada Seimo narys gaudavo į rankas 2800 litų. Septintais metais tai buvo na, tikrai nedaug. Aš tada veidė dvigubai daugiau uždirbdavau. Mes suprantė, tai aš, kad jeigu mes jiem nepakelisim atlyginimų, tai Seime sėdės milijonieriai ir jų surinktos tokių, žinai, klapčiukų šaikos, kurie už tos nepilnus 3000 bus pasirengę balsuoti už viską, ką jiems ponai pasakys. Taip. Ir po to dar iki tol esu rašęs, aš labai gerai atsiminu, tai netgi triukšmelis buvo kilęs, kai aš labai aiškiai sudėliau, ten kažkokia tai eilė gėlinio skandalo dėl parlamentarų atlyginimų, maždaug kaip jie niekšai drįsta, maždaug tokius pinigus gauti. Aš prašiau, kad iš esmės visas tas agitavimas prieš Seimo narių apskritai politikų atlyginimų kėlimą, tai yra lobizmas didžiųjų verslo korporacijų ir apskritai va, tų verslų, kurie perka Seimo narius, tai pašiausiai korumpuoto verslo, nes kuo Seimo narys uždirba mažesnį atlyginimą, tuo pigiau jisai kainuoja tiem, kurie nori nesąžiningai susibirkti jų balsus. Taigi, geriausiai visi mes puikiai atsimenam, kada buvo balsavimas dėl Leo LT Seime. Ja. Taigi, šitoj galerijoje sėdėjo Vilniaus prekybos atstovai, kurie stebėjo, kaip kas balsuoja, o balsavimas tam Seime įvyko praktiškai vos nei vienus vartus nuėjo. Ir kairieji, ir dešinieji, ir viduriniai, supranti, visi draugiškai gražiai nubalsavo taip, kaip Vilniaus prekybai reikėjo. Buvo, kai sakoma, aš buvau mažas dar tais laikės, aš nelabai atsimenu. Aš atsimenu tokį dalyką, kad ten socialdemokratų buvo stūnama, kiek aš žinau. Ką, ten visi stūmė, supranti. Matai, valdžia tuo metu buvo socialdemokratų, bet supranti, bet ir Kubilius agitavo, ir Kirkilas agitavo. Vaivorykštės koalicija buvo čia tais laikės. Duka vadinamoji. Tai kai Kubilius konservatoriais į koaliciją neėjo, bet jie rėmė Kirkilą. Okay. Nu, tai ten buvo labai daug didelio triukšmo dėl to pornografinio balsavimo, nu, bet nu ką darysi, žinai, verslas parodė, ką jisai gali. Tai grįžtam prie konkretybių. Yra vienas dalykas, kaip pastoviai mum plaunami, nu, mum, aš turiu galvoju, visuomeniai, žiniasklaida plauna smegenis apie aukštus politikų atlyginimus. Tai yra, kiek tu paimsim bet kokį rašymą apie atlyginimus, tiesiog pacituosiu antraštės, čia pakankamai šviežios, kelių mėnesių senumo ar poros metų senumo. Aukščiausio rango politikų piniginės pastorėjo, daugiau uždirba ir prezidentas, ir ministrai. Toliau, Gitanas Nausėda šiemet uždirba 200 eurų daugiau, Ingrida Šimonytė daugiau nei 120 eurų daugiau. Čia vadinasi, piniginės pastorėjo. Nu, pasturėjo pagal faktą. Nu, taip, ne, bet elgi, bet tai tu sutik, kad... Tai nuotaika, kurią skleidžia... Taip, būtent. Nes toros piniginės, supranti. Taip. Toliau, supranti. Čia